kiek jūsų čia daug susirinko. Sveikas Vilniau su šventom kalėdom. Ar jūs girdite mane? Puiku, labai gerai, kaip džiugu jūs visus čia matyti. Taip, lygiai už metų. Pažadu, tikrai ateisiu pas tave. Bet kitas kalėdas tai tikrai susitikti. Už ką tokį? Aš su Antonu jūs mašiną. Už mašiną, nėra tau už ką. Smilte, labas, padarėtų manęs paklausti. Ar daug tu turi nykštukų? Oi, nykštukų aš turiu daug. Žinok, jie tokie nenoromas, aš tikiuosi, jie neužilgo pasirodys. Nykštukai, gal netrukdykit mums šinais. Eikit iš šinais. Eikit. Na, dar klausimų ko turim? Na, paklausk. Ko tu vardu? Gabrielė, labas. Labas. Kaip tau kalėdos? Gilai. Gilai. Na, labai gražiai tu jau šiandien pasipuošus, ko norėtų manęs paklausti. Aš tave myliu. Tu mane myli, oi, kaip gerai. Aš tave irgi, oi. Kas čia atsitiko? Oi. Vaikučiai. Man reikia jūsų pagalbos, kažkokie stebuklai. Ar galėtumėte mane nupūsti žemyn ant grindų? Papūskite į mane. Stipriau. Gerai. Atsistoju. Ačiū labai vaikučiai už pagalbą, kažkokie tai keisti dalykai. Na, ar nešalta? Ne šalta, tai labai gerai. Pas mane šiek tiek buvo šalta, bet vat susikūriau židinuką ir dabar viskas tvarkoj. Tai kaip leidot kalėdas? Ar viskas tvarkoj? Patiko viskas gerai? Oi. O kas čia su židinuku mano nutiko? Vaikučiai? Papūskit vėl. Nepadeda. Paplokit stipriai, gal atitirpkys tos ledukus. Nepadeda stipriau. Oi, gerai. Oi. Šiek tiek mankštelę reikia padaryti, šitą kauliukų sustingdė. Na, tai pabandom kartu tokį, kad nesušaltume judesiuką. Gerai padaryt, pakeliame rankas. Visi pakeliame rankas. Ir į vieną pusę, Ir į kitą pusę, op. Ir dar čia pusę, op. O dabar kojytę pagalim vieną, op. Į kitą kojytę pagalim, op. Gerai. O dabar pamojuojam vieną rankytę. Pamojuojam kitą rankytę. Pamojuojam abie rankytę. O dabar pašakėtė. Dabar apsisukam. Ir į kitą pusę apsisukam. Na kaip gerai, ar yra ne taip jau šalta, ne? Labai gerai. Matau, kažkas nori pas mane kažką tais paklausti, ar ne? Ačiū už mašiną. Nėra už ką, tik jūs patiko. Ar gerai važiuoja? Taip. Gerai. Supultų, labai gerai. Supultų. Kaip tik. Kalėdų senelio. Taip. Jums patiko kalėdos. Kaip man kalėdų seneliui galėtų nepatikti kalėdos? Žinoma, patiko. O tau patinka kalėdos? Taip. O ko tu vardu? Eden. Koks nuostabus tavo vardas. Liksmų tau švenčių. Ir jums. Ačiū. Kelias vingiuotas ir ilgas, jis supiltas iš jūsų vėčių. Sniega mūsų širdžių.